Artėjantį jūros šventė Klaipėdoje kelia nerimą specialistams. Klaipėdos savivaldybė pirmoji Lietuvoje žengė į raudonąją zoną. Pastarųjų dviejų savaičių sergamumas uostamiestyje perkopė 108 atvejus 100 tūkstančių gyventojų. Mieste fiksuojama 12 koronaviruso židinių. Nepaisydamas prastėjančios padėties, miesto meras Vytautas Grubliauskas pareiškė, kad jūros šventės atšaukti neketinama. Kaip ir planuota, masiniai renginiai, sutrauksintys tūkstančių žmonių, vyks penktadienį, šeštadienį ir sekmadienį. Grubliauskas pabrėžia, kad šventėje laukimi tik pasiskiepiję asmenys, bet kartu pripažįsta, jog patikrinti visų atvykusiųjų fiziškai neįmanoma. O aukštais vakcinacijos rodikliais Klaipėda nepasižymi. Netgi priešingai, uostamiestis rikiuojasi tarp vangiausiai gyventojų skiepijančių savivaldybių Lietuvoje. Klaipėdoje paskiepyta tik kiek daugiau nei 38% gyventojų. Aš laikausi vis tik tokios pozicijos ir tokio požiūrio, kad tokioje situacijoje nuleisti būres, kaip sakau, ir iškelti rankas ir lysti į apkasus, manau visų pirma neatsakinga prieš to žmonės, prieš gausybę tų žmonių, kurie yra ir pasiskiepiję, arba turintis susiformavus imunitetą. Tai aš manyčiau, kad nebūtų visiškai teisinga, nekalbant apie iš pasaulio jau į Klaipėdą praktiškai plaukiančius visai šalia Klaipėdos esančius burlaivius, pasiruošusius švartuotis ir visus kitus, sakykime, šventės dalyvius. Geriausia priemonė siekiant nepadidinti sergamumo, tai kad toks renginys nevyktų. Arba vyktų tokiam formate, kaip, sakykime, gal pernai buvo, daug buvo pribojimų, mažiau renginių ir panašiai. Tai šiuo atveju yra pagrindinis dalykas tai, kad kokie atvyk žmonės, kaip jie protingai galvos ir supras, kaip reikia save ir kitus saugot. Tai yra, mes prašom, kad žmonės, tie, kurie jaučia kažkokius simptomus, kad jie nevyktų